stebi ir mes esam stebimi. Kas stebi žmonės? 55% mūsų vertina pagal mūsų kūno kalbą, 38% pagal tai, kaip mes kalbame. Ir tik tai 7% žodžiams, kuriuos mes pasakome. Jeigu netitinka visos trys sudėtinės dalys, jeigu kūnas kalba vieną, balsas sako kitą, o žodžiai visai kitą, psichologijoje tai vadinama nekongruentu, žmonės mumis netiki, nebepagauna mūsų sakomo žodžio prasmės. Noriu atkreipti keletą dalykų į kūno kalbą, kas tenai stebima ir kokie dalykai yra patys svarbiausi. Pirmiausiai akis. Kai susitinkam su žmogumi, mes norim pamatyti jo žvilgsnį, norim pamatyti jo nuoširdumą, tikrumą ir nuoširdų domėjimąsi. Žiūrime kartais į akis, bet jeigu paklaustume savęs, ar žinom, kokia tų akių spalva? Dažnai ne. Reiškia, žiūrim, bet nematom. Jeigu noriu sudaryti nuoširdaus žmogaus įspūdį, būtinai turėčiau pastebėti akis. Kokios jos, koks tas žmogus pavargęs, kaip jisai nusiteikęs, ką jos man sako. Sekantis dalykas yra mūsų mimika. Mimika yra mūsų minčių atspindys. Susirūpinusi, linksma, nuotaikinga, draugiška. Sekantis dalykas – rankos, gestai. Nuo akmens amžiaus atviri delnai – tai yra taikos, nuoširdumo, noro bendradarbiauti simbolis. Įdomus tyrimai buvo padaryti. Derybos, kurių metu partneriai mato vieni kitų delnus, trunka gerokai trumpiau negu derybos, kur partneriai nemato vieni kitų delnų. Reiškia, delnai pagreitina pasitikėjimo procesą, suteikia daugiau tikėjimo daromų. Trečiasis dalykas, kas tikrai labai labai svarbu, interpretuojant kūno kalbą, yra tiesiog kūno pozicija. Bendraudamas, jeigu mes šiek tiek linkimės į priekį, kaip matot vėl atvirais delnais, mūsų klausytojas supranta, kad mes nuoširdus norim eiti į kontaktą, esam linkęs bendradarbiauti. Jeigu mes stovėm kaip štabo pradėjęs, tiesiai laikom savo stuburą, vėlgi laikome savo nuomonės, esam kategoriški. Ir kita pozicija, kartai žmonės, klausydami nejučia, atsitraukia net atgal. Atsilošia, reiškia, vengtų kontakto arba norėtų daugiau asmeninės erdvės. Taigi, trys pagrindiniai dalykai – akis, mimika, delnai ir viso kūno pozicija – jau gali duoti mums nemažai informacijos apie tai, ką galvoja pašnekovas, kaip jisai jaučia, kokia tolimesnė jo minčių raida ar seka. Apibendrinant visus tris, norėčiau pasakyti, kad kūnas kalba garsiau, negu kalba žodžiai, procentai kalba už save. Nepamirškim, kad mūsų kūno kalba vėlgi eina šalia su kalbėjimo maniera, garsumu, pauzėmis, intonacija ir visą tai sudaro labai gražų chorą arba labai gražią muziką, kurios nori arba nenori klausyti ir išgirsti mūsų pašnekovas. Linkiu sėkmės!